pabandom konstruktyviai tada praseit per viską, kas vyksta ir pasižiūrėsim, ką mes čia turim, ko mes čia sulauksim ir ko galim tikėtis. Tai trumpai seminaro programą tik tai prabėgo ir tada čiupsim jauti už ragų. Naujos statybos būsto apžvalga, standartiškai, kaip visada, atnaujinsiu, kas pasikeitė, kas vyksta. Antrinės rinkos būsto apžvalga, kas irgi yra įdomu, nes nauja statyba tik trečdalį kažkur rinkos sudaro. Bendrai visa rinka 2/3 Vilniuje, kitose miestuose dar daugiau, tai iš tikrųjų tai pakankamai didelį svorį turintis segmentas. Nuoma versus įsigijimas. Pateiksiu savo nuomonę, kaip man atrodo. Ir kodėl aš esu vienos nuomonės šalininkas, galbūt svečiai yra kitokios nuomonės šalininkas ir mes galbūt po to turėsim gerą diskusiją. Ir įterpiau šiandien, nu realiai vakar, naują tokį punktą, kadangi gal matėt ir Facebook'e pasidalinau, kad vasario mėnesį registrų centras skelbė, kad Vilniuje stipriai krito apskritai pardavimai ir tokia sausias gal buvo silpnesnis ir galima buvo manyti, kad sausias, na, prastas mėnuo, nieko tokio, bet kai vasaris beveik 22% skrito būsto pardavimai, tai jau galima šiek tiek pagalvoti, tai kodėl tai vyksta. Ir aš kaip tyčia į tą pusę buvau pasidėlios prezentaciją, tai aš ją biškį pastiprinau ir papildžiau programą, manau, kad bus visai įdomu pagalvoti šituo kampu ir tada, aišku, vat, mes turėsim pertraukėlę. Ir tada turėsim įdomiausią dalį, ar ne, du svečiai, Solid Real Advisors, Domas Jagminas ir Max Rent Partner, Žiblinas Viliūnas, kurie vienas yra komercinio segmento specialistas, profas, taip pavadinkim, kitas yra būsto nuomos, būsto vystymo nuomai, taip galima sakyti irgi ekspertas, profas, galbūt kaip Žilvinas jokauja, sako, aš nesu analitikas, mes pajokavom, jis labiau gal street smart iš praktikos, taip sakant, nuo 2012 metų, nuo kelių būtų nuomai, dabar yra virš kelių šimtų būtų nuomai ir vysto į tą koncepciją, tai iš tikrųjų bus, manau, įdomu jo patirtį išgirsti ir jo pastebėjimus. Na, o Domas daugiau negu 11 metų su komerciniu segmentu dirba, tai irgi daug žino, daug galės papasakoti, galėsim plačiai pasižiūrėti. Tai ir po to, aišku, mes turėsim diskusiją. Ir prieš 4 metus aš nusipirkau pirmą būtą nuomai ir dabar esu tokioje pozicijoje, kur mes turim 230 būtų nuomai ir kai kurios administruojam, didžioji dalis priklauso mum. Ir dar apie 200-300 būtų toliau vystysim. Tai aš tikrai turiu ką papasakot. Ir jeigu jūs galvojat, kad nekilnojamam turtui nusipirkti reikia turėti pinigų, jūs labai klystat. Jeigu jūs galvojat, kad nekilnojamam turtui reikia paimti paskolą įsigyti, jūs labai klystat. Ir jeigu jūs galvojat, kad turto neįmanoma nupirkti su 20-30% nuolaida, jūs labai klystat.